Sveiki, šiandien didžiuojuosi Jums pristatydamas mūsų interneto puslapio aplikaciją Omnitel programėlės. Ji yra skirta visiems, kurie domisi naujausiomis ir geriausiomis lietuviškomis bei užsienio programėlėmis ir nori apie jas gauti kokybišką, naują ir svarbiausią lietuvišką informaciją. Su mūsų aplikacija galite matyti visas naujausias lietuviškas programėlės, o paspaudę mygtuką populiariausios, galite peržiūrėti daugiausiai kartų per mūsų tinklapį parsisiųstas aplikacijas. Paspaudę savo pasirinktos aplikacijos, pamatysite jos lietuvišką aprašymą, o jeigu yra ir video apžvalgą. Video apžvalgos yra išties naudingos, nes jose yra patikiama informacija, kaip naudotis tam tikromis programėlėmis, bei galite gyvai pamatyti, kaip tos programėlės veikia. O jei vis dar abejojate aplikacijos naudingumu, galite paskaityti komentarus, kur kiti vartotojai pateikia savo įspūdžius, užduoda klausimus ir gauna atsakymus apie juos dominančią programėlę. Ir nusprendę, kad vis tik tai pasirinkta programėlė jums yra reikalinga, galite tiesiog spausti siūstis ir po keletos paspaudimų jie atsidurs jūsų išmaniajame telefone. Žinoma, mūsų aplikacijoje rasite ne tik lietuviškas, tačiau ir geriausias bei populiariausias užsienio programėlės, kurios yra patogiai suskirstytos kategorijomis, tokiomis kaip fotografija, kelionės, verslui naudingos programėlės arba žaidimai. Be to, mūsų aplikacija turi ir valdiklį, kuris dažniausiai vadinamas widgetu. Įsikėlė jį ant savo darbalaukio, galite nuolatos matyti pačias naujausias ir populiariausias mūsų keliamas programėlės. Reikėtų paminėti, kad Omnitel programėlės aplikacija gali naudotis tik Omnitel klientai, kurių telefone yra Omnitel SIM kortelė, tačiau kitų tinklų vartotojai viską gali rasti internete adresu programėlės.omnitel.lt.